Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sunkios, karštos, nežinau, nu, daug presingavom, nes sunku žaisti buvo vis tiek aukšto lygio komanda. Tai nepavyko kontratakos, kur, manau, galėjom geriau. Tai gaila dėl to, bet, nu, yra kaip yra. Ne pats blogiausias rezultatas, sakykim, bet, nu, toliau niekur neinam. Praleistas tas vienas įvartis, kaip jis krito iš tavo perspektyvos? Paprastai pakėlė, pramušė ir nemačiau smūgio momento, pataikė taip, kaip turi pataikyti, tokio lygio žaidėjai, nu ir teko ištraukti šitin. Bendras dviejų rungtynių rezultatas 2-3, na, pralaimėjom, bet turbūt, galima sakyti, garbingą kovą parodėm prieš tokį varžovą. Nu taip, buvo kaip rezultatas jo, aišku, aikštėnė toks gal garbingas vaizdas, bet nu, mes kitaip ir žaisti negalim pagal planą. Ginėmės disciplinuotai, laukėm savo progų, kelias jas išnaudojom. Aš manau, turėjom daugiau jų išnaudoti, nepavyko. Jie išnaudojo savasis geriau ir jie keliauja toliau. Ar kažkokios paguodos reikėjo Matijasui po nerealizuotų progų, nes ką turėjo, tai iš esmės jisai turėjo? Jo, bet tai mūsų žaidimas yra statomas, jo atakos, nu, jis pasilieka ten, jis greitas, jis išnaudoja savo greičio savybės. Mes ir ilgų jam padodam, tu prasme, nu, kokios pagodos čia gali reikėti, nu, tavo darbas, nu, nepavyko šiandien, pavyks rytoj, nu, aišku, yra kur tobulėti, mums visiems yra kur tobulėti, bet, nu, yra kaip yra. Ar pačiam norėtųsi dažniau žaisti prieš tokio lygio komandas? Nu, aš galėčiau žaisti tik prieš tokio lygio komandas, kiekvieną savaitgalį. Tai stadionas, viskas, infrastruktūra, fanai ir taip toliau, aukščiausias lygmuo.